Į ligoninę sostinėje 53 metų vyras atvežtas specialia mašina iš Panevėžio ligoninės. Į gydymo įstaigą Panevėžyje jis pervežtas iš Kupiškio. Buvo pacientas gydytas Panevėžyje, taip, ir toliau jau pervežtas tolesnio gydymo į Vilnių. Ligoninė neturi galimybių pacientui užtikrinti gyvybinių funkcijų, kreipiamės mes pagalbos į didžiasias universitetinės klinikas, kuomet reikia pacientui teikti deguonį plaučiams, užtikrinti kvėpavimą, jau atitinkamai yra kitos metodikos, kitokie gydymo standartai, ko mūsų ligoninė neturi. Tačiau pusamžis vyras neišgyveno. Mūsų ligoninė aptarnauja dalį Lietuvos, tai Vilniaus kraštas ir rajonai, kurie priskirti, sakykime, Vilniaus apskričiai, konkrečiai mūsų ligoninė. Kai jau, sakykime, nepakanka įprastinių, sakykime, ventiliacijos būdų, kurie taikomi, sakykime, šiaip turėtų būti taikomi visose intensyvios terapijos skyriuose, tai čia yra labai specializuota pagalba. Vyras blogai pasijuto antrą kalėdų dieną. Po švenčių kreipėsi pas gydytoją, buvo paskirtas gydymas. Tačiau po kelių dienų pakilo aukšta temperatūra, prasidėjo dusulys, vyras pateko į ligoninę. Klastinga liga, jis gali komplikuotis, bet kada vėl sunkiu dauginių organų pažeidimu, ne tik kad kvėpavimo funkcijos nepakankamumu, bet pažeidžiami ir kiti organai, prasideda kitų organų nepakankamumas. Na ir vėlgi, kuo daugiau organų pažeidžiama, tuo greitesnė mirtis pacientų. Tai pirmoji gripo auka šį sezoną. Užkrečiamųjų ligų ir AIDS centro duomenimis, sergamumas gripu ir peršalimo ligomis didėja visoje Lietuvoje, tačiau didžioji gripo banga dar prieš akį. Bijau prognozuoti, žinot, nelaukiame, jeigu taip tiesiai šviesiai pasakyti, nes darbo labai daug. O taip, tai vis tiek vat jau einam link to, jeigu tokie orai laikysis kaip dabar, šlapia, nešalta, vėjuota, tai po poros savaičių ir gali užeiti. Lietuvoje cirkuliuoja A-tipo gripo virusas. Specialistų teigimų A-tipas pavojingesnis dėl sukeliamų komplikacijų. Dažniausios – plaučių, širdies raumens, ausų uždegimai. Pavojingiausias gripas ir jo komplikacijos vaikams, senyviams ir lėtinėmis ligomis sergantiems žmonėms. Dažniausia tai yra dusulys, kažkokio, sakykime, gali būti sąmonės pritemimai, gali būti, sakykime, sumažėjęs kraujospūdis, tokie bendri simptomai, pagal tas indikacijas ligoninė dažniausiai pas mus ir patenka. O dažniausias pakenkimas tai yra kvėpavimo nepakankamumas. Kosulys labai, gerklės, paskui gerklė pradėjo, bet dabar jau biškai kaip ir į pabaigą jau einu. Neatsikosit negali, atsikosit, va čia spaudžiai, kiek, arbatų gėrio, dabar jau gyvenu galiu. Pati su savim gydausi namuose. Na, nusipirko ten, kiau reikia ir lovai pagulio ilgiau. Per praėjusį gripo sezoną Lietuvoje mirė 26 asmenys. Reporterė Kristina Ragauskinė, Panevėžys.